Nusibodo didelės kainos sporto klubas? Norite sportuoti pigiau ir kvepuoti grynu oru? Siūlome puikiai išeiti. Už vienkartinį mokestį galimybę sportuoti visą dieną sporto klube po atviru dangumi. Esant lietui ar pūgai, uždengsime stogą ir būsite apsaugoti nuo gamtos išdaigų. Galimybę praleisti dieną sporto klube su treniruokliais ir trenerio patarimais tik už 19 litų. Taip pat turime atskirą zoną neįgaliems žmonėms, kuriems atskiras treneris specialūs treniruokliai padės tinkamai sportuoti. Teikite vieną kartą, o išeidami jau teirausite savo abonementą.